Sveiki, bičiuliai, jau kuris laikas praėjo nuo lapkričio 27 dienos, tai noriu pasidalinti su jumis istoriją, truputį nusėdo ir mintis, ir emocijos, ir toksai susitaikymas. Tai pradžia buvo 2013-2014 metai, aš buvau jau pabaigęs mokyklą. Gal net ir pirmo kurso jau architektūros studijos prasidėjo. Ir tuo metu man mano draugas Rokas parodė vieną YouTube kanalą apie Thor, kuris vadinasi, kuris priklauso Thorui Edgehoffui. Ir tuo metu aš pamačiau, kaip žmogus leidžia savo laisvalaikį, kaip jisai pramogauja, ir rodo savo visą turinį labai iš paprastos perspektyvos. In less than 2 weeks the sun will again turn and it will be darker, and in about 2 months it will be colder and colder and colder, and we will again be able to be happy people. Ir tas mane labai sužavėjo. Ir tai buvo pati pradžia, kas mane inspiravo kurti savo video, kurti kažką tokio natūralaus, kas susiję ir su tavo veikla, ir parodyti tuo viską paprasčiausių principų. Ir kai man Rokas parodė jo kanalą, tai tikrai buvo ir smagu viską, daug peržiūrėjau jo video. Jis tuo metu turėjo apie 50-70 tūkstančių prenumeratorių. Ir, bet tuo metu dar nieko ypatingo nedariau, kas liečia filmavimą, bet jis jau mane žavėjo, kaip galima paprastai pateikti turinį. Aš tuo metu jau pradėjau studijuoti architektūrą. Ir būtent jau antrais architektūros studijų metais aš nusprendžiau keliauti į Norvegiją ir aplankyti savo draugą Tomą. Ir prisižiūrėjęs Toro, jo viso kanalo turinio, nusprendžiau su broliu per pusę nusipirkti susidėjus pinigų 3 GoPro. Tai jau buvo tuo metu viena naujausių GoPro modelių. Ir visa tai inspiravo Toras. Ir tas noras pateikti turinį, kaip visa tai manoma daryti, tai būtent buvo Toro pagalba. Ir aš jau 14 metais, neskaitant savo pirmojo video, neskaitant video, kaip dariau atsispaudimus ant dviejų pirštų, kuris pirmasis pasirodė prieš 7 metus, tai pats pirmasis, tada toksai kaip kūrybinis video, tai būtent buvo ant Kauno Marių ledo, imituojant Torą, kaip jisai čiužinėja su pačiūžom, ir jo visą mimiką atkartoti, ir tai buvo mano inspiracija. Ir jau tada jisai man pakomentavo video, kad smagu, kad tave įkvėpiau. Tai jisai buvo tas pradininkas man, kuris užmotyvavo mane daryti kažką tai tokio, savito ir paprastai. Ir kai aš rašiausi savo pirmąją gyvenimo kelionę į Norvegiją, aš žinau, kad Toras gyvena kažkur Norvegijoje, bet kur tiksliai nežinojau. Ir tada aš pradėjau domėtis ir pasirodys, jis gyvena šalia Sandefjordo, o Sandefjordas yra šalia Larviko, kur ir Tomas gyvena. Ir man tokia šovė mintis, kodėlgi nesusitikti su juo. Ir aš Torui parašiau, mes per Facebooką, per Messengerį pabendravom, susirašėm, jo, sako, jokių problemų, ir davęs į savo kontaktus, ir galiausiai, kai susipilnau visą kelionę ir išvykau į Norvegiją ir atvykau pas Tomą. Jeigu matot, išvykau iš Karlshamno, kur čia Seaways užrašyta, pro to tarpą, Svangsta, Hemsio ir Rydas. Tada aš parašiau Toru, ar mes galim susitikti, ir mes susitikome. Hei, hei!
Nice to meet you. It's quite difficult to find your house. Was it? Yeah. But you had the GPS? Yeah, yeah. It helped for us. Hopefully. Tai buvo mano pirmasis susitikimas, tai buvo 2015 metai, maždaug praėjus 2-3 metams po to, kai aš pirmą kartą jį pamačiau per YouTube platformą, susitikimas su savo tokiu dievaičiu, įkvėpėju, tai buvo labai labai smagu su juo taip pabendrauti iš tos jo artimos pusės, ne tai, ką mes matome per video. Ir nepaisant to, kad jisai ir vartoja alkoholį per savo video, ką aš visiškai to nedarau nei per kamerą, nei savo gyvenime. Ir, bet man vis tiek patiko jo paprastas pateikimas, nes aš mačiau ne alkoholį, kaip jisai tą pateikė šmaikščiai, bet aš mačiau žmogų, kuris daro gyvenime tai, kas jam faina ir nuoširdžiai tą daro. Jis keliavo, žygiuoja, plaukio, čia žinėja ir tas jo visas laisvalaikio pateikimas man buvo kažkas tai tokio. Ir dabar kažkas tai tokio yra, kaip sakoma, žmogus rock'n'rollas. Tai man iki pat dabar jis yra žmogus rock'n'rollas, kuris daro tai, kas jam faina. Ir mes su juo sutikom, buvo tikrai tokia, pirmas įspūdis toksai žiauriai awesome, keista net. Paplepėjom pas jį trobelėje ir paskui aš grįžau jau namo, mes vis palaikydavom ryšį, susirašydavom, nebuvo tokio kažkokio šaltumo, jis irgi visą laiką nuoširdžiai visaip kaip tik galėdavo atrašydavo ir tada jau atėjo laikotarpis, kada aš keliavau aplink Skandinaviją, jau praėjus keliems metams po to, kur buvo mano didžioji kelionė dviračiu. Ir mes vėl susirašėm su Toru, sakau, vėl keliausiu, būtų tikrai smagu susitikti. Taip pat klausiu ir keletą konsultacijų šio dėl keliavimo po kalnus Norvegijoje ir panašiai. Ir po 4 metų pertraukos, po pirmosios mano kelionės, tai jau buvo 4. ar 5. kelionė, mes vėl susitikome. Hey, how are you? Fine. Hi. Hello. Länge sedan. Yeah. 4 years ago. Yeah, not much changed. Yeah, we were talking that, oh, you make something changes on your cabin or no? No. In this 4 years? Yeah, maybe I hadn't that... Terrace? Yeah. Oh, nice. Yeah, the bath in the same place. Yeah, yeah. But 4 years ago, you didn't have that wall, right? Yes, I had it for 20 years, but just not here. Ah, not here. In a garage in town. Mm-hmm. Strict about the... Yeah, some weeks ago they took down my newest video, they took it. They cut it? Yeah, removed it. Removed it? Yeah, they don't only took away the ads, they removed it. Why is that? It was more drinking than usual. I had maybe... 10 of the bottles, you know, yeah. Few of them are gifts and people want to see their bottle in video, so I took maybe 10 bottles, sip. So maybe too much for YouTube. And YouTube just deleted this video? They took it down. Wow. Vėl pasitrobelėje, pasidalėmant prisiminimais ir panašiai. And where is your legend, Volvo? It's in Poland. In Poland? Yeah. Ah. Total repair. Total repaired? Repair. Whoa. Nice. I will pick it up in 3 weeks. So you drive in Poland? Yeah. And leave that car? Yeah. To fix everything? I'm playing back and now playing down to Poland and pick it up and drive. Why drive in Poland? In Norway it's difficult to get some parts or? No. Or cheaper? Yeah, just cheaper. And I'm a Facebook friend with a very skilled mechanic. Ah. And he offered himself to do it. And I haven't been there to check it up, but I think he's done a very, very expert. Good. Yeah. All right. That was nice. Yeah. Maybe to the next time. Yeah. Next summer, next winter. Yeah. All right. Nice rest of your trip.
Thanks. So you're going direct to Europe, not home? Yeah. I will reach my home before Christmas. Yeah. I'll send pictures from my home. All right, bye. Tai buvo paskutinis susitikimas ir prieš kokius 2 mėnesius jisai dar neturėjo filmavimą Vilniuje, mes taip pat susirašėme, bet nesusitikome ir nepaisant to, kaip ir jam viskas gerai sekėsi, mes daug šnekėdavom, kaip jisai filmuoja, ką jisai daro, kas vyksta už kameros, kad nėra tai viskas padrikai, jisai iš tiesų, kai šokinėja į ledą, kai šokinėja į vandenį ledinį, prasitestuoja, apšyla ir panašiai, tai nebūna viskas ekspromtu. Mes daug apie tai išnekėjom ir tai, kai jisai darė, jisai tą žinojo, ką darosi, viską darydavo visą laiką saugiai, su pagalbiniam dygliais rankose turint, išsitraukti save, išsikapanoti iš ledo, iš to užšalusio ežero ir panašiai, ką jisai praktikavo daug metų, bet visai nesenai prieš nepilnas 2 savaites jisai ieškojo plono ledo, ne tai kad plono ledo, jisai ieškojo, kur būtų galima pačiažinėti. Ir netoli Kongsbergo, Jacobso užtvankoje, jisai netyčia įlūžo. Tai nebuvo planuotas, kaip iš viso aprašymo, ką aš suradau medijoje ir ką įsiaiškinau iš jų artimųjų ir draugų, tai nebuvo planuotas lūžimas, taip jisai darė video savo auditorijai, bet jisai, kaip supratau, neplanuotai lūžo ir jam nepavyko išlipti iš ledinio vandens. Buvo žmonių, kurie girdėjo šauksmą, kai jisai šaukėsi pagalbos, bet tiesiog jisai per ilgai išbuvo vandenyje, prasidėjo hipotermija ir jį galiausiai ištraukė narai ir 27 dieną, tai tas buvo penktadienio rytas, jį ištraukė ir iki šeštadienio dienos dar laikė ant gyvybės palaikymo aparatų, bet pasakė, kad jau nebėra prasmės. Ir lapkričio 27-aisiai numirė. Tai buvo labai skaudu, nes tai buvo tas žmogus, kuris visiškai inspiravo mano paties YouTube kanalą. Ir kai tai pažiūri iš šono, tai matai, kaip jisai tiesiog savo nuoširdumu ir tuo tikrumu darydamas, kas jam fainai, beveik nešnekėdamas savo videos, užsiaugino tokią auditoriją, kur atrodo tiek žmonių 100 tūkstančių milijonai jį palaiko ir myli jį vien dėl to, kad jisai yra savimi, kad jis daro tai, kas jam fainai. Ir